kelionė tęsiasi. Dabar esame aukščiausiame Tbilisio punkte. Labai gaila, kad jūs negalite matyti vaizdo, mes ir jau negalime matyti. Mes važiavom į vidurį sušikto Kaukazo ir nematom vaizdo. Tai jūs namuose tikrai nieko nematysit. Už mane sukasi Tbilisio akis. Tuoj palaukit, fokusą padarysim. Bet dar kas man labai sudomino, tai yra Tbilisio televizijos bokštas. Kas per žmogus suprojektavo šitą dalyką. Nu, pažiūrėkit. Nu, pasakykit jūs man čia, aš durnas, ar jie visi... pasakykit. Nežinau. Kelionė tęsiasi. Audrius Radžiūnas, Tbilisis, Sakartvelas. Ačiū uždėmesi.